Sveikas gražuolė, šiandien nusprendžiau padaryti jums tokį greitą improvizuotą tuštučių video. Pažiūrėkite, kiek tuštučių aš sukroviau, tai yra didžiulis pilnas maišas. Ilgai ruošiausi, bet vis neprisiruošdavau padaryti jums šį video, bet galvoju, kodėlgi ne, žadėjau savo kanale šiemet daugiau tokių improvizuotų, greitų, paprastų video, be jokių ten specialių apšvietimų, be nieko, na ir tikėkime, kad viskas pavyks taip, kaip noriu. Kad jūs mane matysit, nepeiksit per daug ir taip toliau. Ogi pradėsiu aš nuo tikriausiai DAF produkcijos, kurios čia yra apstu, nes, kaip žinote, bendradarbiauju su DAF, tad gaunu nemažai priemonių. Pirma bus dermaspa linijos, štai tokia, tai tokia toks kūno kremas, kuri aš be galo dievinau dėl to jo nuostabaus kvapo, kuris jau iki šiol yra išlikęs, bet jau šiek tiek pasikeitęs nuo senumo, nes jau čia dulkių ojojoj ant šito. Viską mesdavau tiesiog į maišiuką kamputį, ką subaigiu. Drėkinimas yra, sakyčiau, vidutinis, kvapas nuostabus. Tikrai sunaudojau mielai ir dar pirkau metu tiesiog ant grindų į tokį maišiuką. Toliau iš DAF sunaudojau štai tokį dušo želę. Man jis nepatiko, nes jis yra kreminės konsistencijos, jisai prastai man kažkaip tepėsi ant kūno, kažkokiais gabalais nueidavo, žodžiu, man nepatiko. Aš subaigiau vien dėl to, kad man reikėjo subaigti, pats kvapas, aišku, man visų DAF produktų žiauriai patiko. Toliau norėčiau vėlgi iš DAF ką nors ištraukti, bet kad taip toli. Štai kondicionierius iš tokios regeneruojančios serijos, tikriausiai kažkur turi būti ir šampūnas. Kondicionieriai man labai patinka iš tokių įpakavimų DAF serijų. Jie per daug kažko nepadaro su plaukais, tačiau ir nepadaro jokios žalos. Tikrai kondicionierius paprastas, jeigu kažką reikia kažko nebrangaus ir paprasto, tai kodėlgi ne. Po to dušo želė buvo iš Mary Kay. Čia Red Tea and Fig. Buvo kvapas, aš jau net pamiršau per tiek laiko, jokio kvapo jau čia neišsilaikė netgi. Paprastas dušo želė, nieko įspūdingo, bet tikrai ir nieko blogo. Irgi subaigiau. Kauko palmė, jau matot, buteliukas nukankintas, nulaužtas. Čia toksai cleansing gel buvo. Gydžiausi su juo galvos odą ir valydavausi. Labai patiko, labai toksai rebus, bet tuo pačiu poveikis tikrai matėsi, nes kai išsiplauni galvą, būtent pabūsiu su šituo geliu, išsivalai nuo šaknų ir po to išsiplauni plaukai kitokie, švelnesni daug ir panašiai. Po to garniero išnaudojau štai tokį Neo perspirantą, kuris man patiko, nes čia yra galbūt tokia, kad, atsiprašau, purškia tokių, kaip sakyti, rutulių tokių į pažastis. Skaniai kvepia, gerai išsilaiko, saugo nuo prakaito. Man tikrai patiko, naudočiau dar. Iš Gentle Days naudojau štai prausiklį su pompa. Pagaliau jie padarė prausiklį su pompa. Aš Gentle Days prausiklius labai mėgstu ir juos tikrai labai noriu visada naudoju. Jie yra sveiki, mūsų kūnui tikrai tinka, šampūnas sausas iš Avon, negaliu pasakyti nieko blogo, bet per daug labai kažko gero irgi pasakyti negaliu, veikia kaip sausas šampūnas, miltelių sudėti neturi ir na, sunaudoju, bet kad būtų mintis, va, reikia pirkti dar, tai kol kas nėra. Sekantis dalykas rasos, čia bus kondicionierius, šampūnai irgi prieisim būtinai, tikrai. Tiek seniai naudojau, kad nežinau, aš net negaliu jums pasakyti, koks buvo poveikis. Tikriausiai nieko tokio įspūdingo, jeigu nieko neprisimenu, tai atleiskit, nieko neprisimenu. Taip irgi būna, kai labai seniai subaigi priemonė. Vėlgi tokio pat leidimo DAF dušo želė, kuris yra pakankamai kreminis ir aš kreminį tų nelabai kažkaip jie man putoja, nelabai patinka. Toliau purškalas iš L'Oreal'o, kuris subaigiau visai neseniai. Su juo purkštavusi plaukus po plovimo, kad plaukai greičiau išsišukuotų ir būtų nuostabu, švelnus ir panašiai. Iššukavimą tai plaukams greitesnį suteikia, nes lengviau išsišukuoja, bet kažką, kad plaukams nuostabu suteiktų. Toliau dermas pačiai, toksai alejukas buvo pas mane iš Douglas, man atrodo, jo gamintas, Home Spa.
Tiksliau, kvapas tai toks aliejaus, tokio gydomojo šiek tiek užneša man. Na, spa namų sąlygomis tai tikrai galima pasidaryti su tokiu aliejuku. Vertinu kaip visai neblogą aliejuką. Novage Foaming Gel Cleanser. Čia iš Oriflame yra, tikrai rekomenduoju jums tokį prausiklį. Jis yra iš tikrųjų pakankamai kokybiškas. Naudojau jį ilgai, malonaus kvapo, gerai putoja ir, žodžiu, labai fainai man plovė veiduką. Toliau iš tos pačios Der Home Spa linijos turėjau štai tokį kūno kremą iš Douglas'o, man patiko. Tiesiog švelniai drekino odą, toks šilkinis ale paviršius odas tampa ir užskaitau. Toliau vienas mano mėgstamiausių bambų serijos Candy Oil vadinasi. Čia toks purškiamas aliejukas plaukams. Žinokit, papurški plaukus. Plaukus. Papurškite plaukus. Plaukai tampa švelnus, kvepia. Nu, žodžiu, nu toks neišpatasakytas, kad toks jau tuščias. Tikrai, labai jums rekomend, jeigu norit kažkokią gerą purškiamą aliejų, kuris nerivaluoja ten stipriai plaukų, toks yra lengvas, kaip miglelė, toks purškėsi labai geras. Make-up face, va čia tokią kosmetikos priemonę turėjau. Čia buvo pudra, subaigiau labai noriai ir labai patiko, tikrai kartočiau dar. Na, toliau, micelinis vanduo iš Garniero, paprastas micelinis vanduo. Nieko ten nustabaus tikrai pasakyti negaliu, užtinka 100 metų galit naudoti. Kaip pačio valomojo tokio poveikio, jokio ten superinio nepastebėjau, tiesiog aš su juo prasivalydavau karts nuo karto veidą, jeigu nenorėdavau, kad jis būtų rebus, ten ir panašiai. Bet tai nebuvo priemonė, su kuria valiausi kaip tokia dienos kosmetika. Toliau Vellus šampūnas, profesionalusis Vellus šampūnas, tikrai buvo labai geras, Brilliance, kristalo kompleksas plaukams, tikrai kai išplaunu plaukus savo su brangesniais šampūnais, tai tikrai jaučiu, kad plaukai yra švelnesni, geresni, čia maždaug galėčiau prilyginti kaip rankas, jūs galite išsiplauti ir su fairy, bet galite išsiplauti ir su muilu skirtų rankoms. Ir kai jūs išsiplausite su muilu, tai jūs jausite tą poveikį, kad oda vis tik yra švelnesnė. Stebuklų jums nepadarė, naujų rankų neuždė ir taip toliau, kvapas nesilaiko visą dieną, bet jis tiek yra maloniau. Tai lygiai taip pat ir Vellus šampūnas tikrai yra geras šampūnas kaip toks. Vėl iš rasos paprastas šampūnas, jis išplauna plaukus ir tik tiek, kad išplauna. Nieko su jais nustabaus nepadaro, nepagydo ir taip toliau, bet kaip priemonė nėra, tai nėra prastas kažkoks šampūnas. Toliau judame prie tokio serumo, ar čia jis neserumas buvo, smoothing, glow care and bla bla bla. Žodžiu, tai iš Lancome buvo toks ale kremas, ale gelis, ale serumas, kuris drekina veidą, odą. Ir man jis labai patiko, aš jį naudojau ilgą laiką ir netgi subaigiau. Tikrai veidui mano riebiai odai jis labai gerai drekino, labai gerai tiko. Na, vieną matau antiperspirantą iš Davo, jis man labai patiko, jis žiauriai malonus kvapo, nu tokio malonus kvapo, kad mirt galima. Bent jau man toks švelnus, saldus ir bla bla bla. Ir žodžiu, jisai išsispaudžia, čia turi tokias skilutės, zikt, matot, ir išlenda toks malonus švelnus kremas. Tiesiog aš pasitepu visada pažastis su juo, arba su kitu kažkokiu tokiu rutuliniu ir po to purškiuosi jau kvepalais. Tai, nu va taip, pas mane būna, nežinau, kaip jūs naudojat. Toks dalykas iš Avono, sunaudojau netgi here, kondicionierinis balizamas ir panašiai, nieko gero negaliu pasakyti, tiesiog paprastai dėdavausi kaip kondicionierių ant plaukų, nieko nustabaus nepadarė, paprastas kondicionierius, bet, nu, kad ten super, super rezultatas tikrai nėra, bet ir super blogai tikrai nėra. Labai kokybiškas, fainas šampūnas buvo iš bambų serijos Volume, o čia kondicionierius ir šampūnas. Buvo tokia pas mane dviejulė, labai noriai, labai greitai sunaudojau, nes šampūnas iš tikrųjų yra geras. Ką jis padaro su mano plaukais, nepadaro nieko blogo. Ir padaro, kad plaukai yra švelnus ir nu, tiesiog malonu yra prisiliesti po tokio plovimo. Dar, kur išdavo, rodžiau kondicionierių, yra šampūnai. Šampūnai man tiesa išdavo patinka daug labiau, pavyzdžiui, negu šampūnai rasos.
Bent jau kol kas, po to bus matyti. Iš Neutral išbandžiau štai tokį šampūną. Man šitas priemonės labai patinka, aš naudoju vaikui savo, kadangi jis yra linkęs į alergijas, tai tos Neutral priemonės ir plaukams, ir viskam kam labai labai tinkamos yra. Tikrai rekomenduoju, yra labai labai gerų. O mano DAF aliejukas, nu jo, čia jau ant mizeris likęs, kaip aš dievinu tą kvapą, tą... Nu, jis drekinamojo poveikio nustataus tos priemonės neturi, bet kokio kvapo tos priemonės yra. Nu, nustabės, tikrai aš labai noriu po vonios, kiekvieną kartą išsitepu visą kūną ir vaikštų tokia. Čia tokias aukso dalelytės vasarą, išsitepdavau kojas, puikiausiai blizgėdavo, kvepėdavo, na ir būdavo kažkiek padrekintos, neišsiausėdavo mano oda, tikrai. Taip pat po vonios labai noriai pasitepdavau ir jau nupirktas naujas jam pakaitalas. Lygiai tokio pat skanaus, saldaus kvapo kūno kremas irgi matot ant kiek išnaudotas. Aš iš DAF labai mėgstu kūno kremus, aš juos naudoju tiesiog daug pasiemu, tiesa dabar turiu tokios serijos tik kitą kvapą, tai man nepatinka, nes kažkokiais gumlais nueina. Dar DAF turiu plaukų. Čia tokia kaukė, kaip ir buvo plaukų kaukės, DAF užskaitau, man jos patinka, jos nepadaro kažkokio ten stebuklėlio jum, bet tiesiog gražiai padrikina plauką, kad plaukas netampa šiaudinius tuo momentu ir taip toliau. Čia iš DAF dar buvo vienas toksai aliejinis dušo želė, jisai man patiko, nes jis kaip aliejukas taip putojo neblogai. Visai kvapas toks saldus, netgi per saldus sakyčiau, tai čia pirmautų ne kvapas, o iš tikrųjų tas putojimas, na, ir šiek tiek odos drėkinimas. Dušų metu. Vėliau mano numylėta, bet seniai subaigta, čia L'Oreal'io tokia pudrytė buvo, jinai buvo su štai tokia ale kempinė. Čia pasikelia toksai ir čia dar viena kempinė ir tokia pagalba, va taip vat spuduliuojam, nors šitas buvo pakankamai švelnus, nes aš naudodavau makiažo šepetėlį. Na šitą pudrą, žinokit, yra nuostabi, jinai yra tokio švelnios konsistencijos. Ji taip švelniai gražiai padengia odą, kad nu kaip antra oda prilimpa, nesimato jokių netobulumų ir taip toliau, taip kad panos labai jums rekomendu šitą pudrytę. Sunaudojau su mėlų noru ir jau ranka traukėsi pirkti dar. Toliau žingsiu prie Elgon šampūno plaukams. Jau antrą naudoju, šiuo metu irgi jį naudoju. Man labai patinka, pašvelnina mano plauką. Padaro jį tokį, nu, švelnutį, lengvai šukuojama, pat šampūnas putojantis yra, kiek žinau, jis yra itališkos gamybos, italų ir yra tikrai kokybiškas. Mačiau, galima nusipirkti drogę. Bambu serijos, vėlgi, sausas šampūnas, šitas sausas šampūnas man labai patiko, kiek žinau, jis nėra pigus, gal kainuoja apie 30 eurų. Tačiau, kuom jis yra nuostabus tom, kad jo ilgai užtenka. Tikrai, jis sumoka daugiau, bet jo užtenka ilgiau. Čia yra irgi miltelį sudėti, tačiau tie milteliai yra tokie švelnus, yra jie smulkus ir tikrai kaip sausas šampūnas jis veikia labai gerai ir jo užtenka ilgam. Bet ir kaina yra irgi tokia gerulė. Dabar dėsiu prie Hair Jazz priemonių, kurias subaigiau. Šampūno išmečiau į šiukšlių dėžę netyčia, nu tiksliau mama išmetė dėžutę, tai negalėsiu jums nieko pakomentuoti. Ir tos priemonės tuščios, sunaudotos. Labai labai kontroversiški yra atsiliepimai apie tas priemonės, jau padėsiu tą mašiuką, kad man čia netrukdytų. Žodžiu, ką galiu pasakyti, labai labai laukiat mano atsiliepimų apie tas Hair Jazz priemonės, kaipgi jas sunaudojau, nesunaudojau ir taip toliau. Galiu pasakyti, kad labai gero jausmo besiplaunant šampūnų nėra. Kvapas yra vaistų kvapas. Kondicionierius, na, užtepiant plaukų, nežinau, aliejukas dar yra, arba ten nežinau, kaip jis vadinasi, serumas koks nors, man nelabai patiko, bet... Va šitą priemonę, kondicionierius ir šampūnas tikrai susinaudoja. Kas yra šita priemonė? Čia aš purkšdavau plaukus visus nuo šaknų paplovimo ir po to masažuojamaisiais judesiais aš masažuodavau tą priemonę į galvos odą. Ko pasekoje mano plaukai augo dvigubai greičiau. Per mėnesį aš naudoju maždaug mėnesį su viršum tas priemonės. Šitą purškalą užteko maždaug 2 mėnesiam. Tikrai mano plaukai augo greičiau. Bet
Negaliu pasakyti, kas sąlygoja taip, nes visur pas juos rašoma, kad visas jų priemonės reikia įmasažuoti į galvos odą. Ką tai reiškia, kad bet kokią atveju mes masažuojame savo galvos odą? Tai aš nežinau, ar naudojant kitas priemonės ar masažuojant galvos odą, mano plaukai nepradės lygiai taip pat greitai augti. Aš tada dar nebandžiau taip, kad jums tiksliai pasakyti negaliu. Bet su šitom priemonėm, vienaip ar kitaip, vienokiu ar kitokiu būdu, mano plaukučiai iš tikrųjų augo 2 kart greičiau, negu jie auga įprastai. Ir šiandien tau. Pats plaukas, žinoma, aš iš ne vienos iš jūsų skaičiau, kad jisai sausėja, plaunant su šitomis priemonėmis. Su šito teiginio aš su jumis sutikčiau, sausina kažkiek, bet aš visuomet naudoju daug papildomų įvairiausių priemonių. Tokių kaip kondicionieriai, tokių kaip aliejukai, purškiami visokiausi figiukai ir panašiai. Taip, kad aš tą plauką pasimaitindavau jau po plovimo. Ir jeigu kažkas turi skatinti plaukų augimą, tai jau nesitikėkim, kad ir drėkinsim tą plauką ir panašiai. Taip, kad tikrai privaryti ant šių priemonių, kaip pasakyti, kad čia išpūsta kaina ir taip toliau, aš tikrai negalėčiau. Bet kaip už tokią kainą, jie galėtų daryti kažkokias prabangesnius įpakavimus, nes čia visi tie įpakavimai yra pigiausi, tokie balti, kurių užklijuoti yra grinai kažkokie lipdukai ir viskas. Tai mane šiek tiek tas galbūt gąsdintų. Bet vėlgi kiekvienas gamintojas gal turi savo sumetimų, kai kurie yra už ekologiją pasisako ir pavyzdžiui, nenori ten kažkokių ten gaminti specialių ir ten paprasčiausiai apsieina. Na, sunku pasakyti, bet žodžiu, priemonės, vat, taip man reikia. Tai aš tikiuosi, kad aš neužknisau jūsų be galo šitais tuštučiais, nes pati jau šneku 17 minučių be perstojo. Ir labai tikiuosi, kad jums užteks kantrybės išklausyti visą šitą video. Ir kad tu tuštučių dar pas mane bus, kad jūs nedislaikinsit mane iki kapo, nenuvesit iki grabo su dislaikais ant šitą video, kad galėčiau dar kurti tuštučius, nes pakankamai retai juos darau. Labai daug priemonių iš tikrųjų išmečiau, ypač dekoratyvinės kosmetikos vis pamiršdavau sumesti tą maišiuką. Na, o didelės kažkaip meti didelę ir atrodo, ai, ašgi turiu kažką padaryti, turiugi tuštučius padaryti panelėms. Tai žodžiu, dabar mano tuštučių maišas keliauja į šiukšlių dėžę, suramė aš sąžinė. Tai štai ką sunaudojo mūzą per paskutinį pusmetį, o netgi gal ir daugiau. Tai ką, dėkoju jums už dėmesį, kad buvote su manim. Tikiuosi, apšvietimas jūsų nenužudė ir visą kitą. Ir, nu, nežinau, aš be galo dėkinga už tai, kad jūs žiūrit mano pliurpalus tiek laiko. Ir iki sekančių susitikimų, mano gražuoliai.